Čia žinių radijas. Sėkmės receptai. Projekto Sėkmės receptai partneris Novity Finance. Novity Finance – sąžininga verslo paskola. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Prieš 7 metus pradėjo mokomųjų praktinių knygų statybų sektoriai leidybą, iš pradžių sunkiai jas įsiūlydavo net dovanų. Šiandien knygos ne tik graibstomos, bet ir verčiamos į kitas kalbas. Apie sprendimus leidusius aukti kalbuosi su bendrovė Supernamai vadovu Dariumi Jakubausku. Sveiki. Sveiki. Na, jūsų įmonė turi išties keletą veiklų, kaip jau paminėjau, knygų leidimas, taip pat žurnalo leidyba ir organizuojate įvairias parodas susijusios su statybų sektoriu. Klausimas toksai, ar daugybės skirtingų veiklų padeda jums aukti ar priešingai išblaško ir išsibarstot? Mes dirbame su statybų sektoriu, tai yra mūsų visi klientai yra statybos inžinerinės ir interjero kompanijos, kurios Lietuvoje pristato naujausias technologijas, produktus, inžinerinius sprendimus, tai iš esmės mums tai padeda. Tai yra skirtingos veiklos, bet klientas, auditorija yra ta pati. Tai mes iš tikrųjų tai galim pasiūlyti platesnį spektrą paslaugų tai auditorijai, tai yra statybos srities kompanijom. Ir jom tai tikrai patinka, nes mes galim pasiūlyti tiek nuo reklamos žurnale, knygos portaluose, tiek ir dalyvavimo parodose. Tai, taip sakant, pilną paketą. Ir tai praplečia mums, aišku, ir galimybės ir pardavimų prasme, bet tuo pačiu ir klientų yra naudingiau viską turėti vienose rankose kompanija, kuri gali pasiūlyti jiem realiai visas žiniasklaidos statybų žiniasklaidos paslaugas. Kur yra ta paslaptis? Kaip veikti, kad visos veiklos būtų kokybiškos, ar ne? Kad, na, neišsibarstytumėt, nepamestumėt kokybės. Taip, svarbu iš tikrųjų yra, taip, mes darome savo srity lygiai skirtingus dalykus, bet turime labai gerus tiek žmonės, tiek partnerius, kurie mums stipriai padeda tose srityse. Na, kaip pavyzdys, viena iš veiklų, jeigu yra mūsų leidyba, ar ne, tai knygų leidyboje mes dirbame visą laiką su stipriais partneriais, išoriniais partneriais. Taip pat dirbame su universitetais, taip pat su daug kompanijų tarptautinių, kurios turi tikrai tą know-how, kurios atsineša tos praktinius sprendimus ir viską apjungiame į vieną vietą. Tai iš tikrųjų tas toks ir naujas modelis sukurtas mūsų ir yra, kad, reiškia, pritraukiame tarptautinės kompanijas, verslus, pritraukiame mokslininkus, universitetus ir autorius stiprius. Tai štai ta sinergija, plus įsitraukia mūsų leidybą reklamos žinios ir mes turime tą produktą. Tai taip dirbame visose segmentuose, reiškia stiprus žmonės ir stiprus partneriai. Tai yra mūsų tokia galbūt sėkmės istorija. Jūsų yra tik tai 5 darbuotojai, ar ne? Kaip jūs sugebat visą tai pavežti? Tai būtent. Mes esam 5, bet visose projektuose, kaip minėjau, įtraukiam papildomų tikrai žmonių ir būna, kad mes projekte turime ir 12, ir 13, ir 15 žmonių komandą. Tiesiog tai yra, kaip mes sakom, subrangovai. Tai nėra mūsų žmonės, bet tai tiek autoriai, tiek redaktoriai, tiek kiti, kurie privalo ir dalyvauja tame procese. Bet tai jūs sąmoningai atsirinko tik tai 5 žmonės, tada matot, kad lengviau vyksta? Nebuvo to sąmoningai atsirinkimo. Tai mūsų yra buvę ir 8, ir 7, ir 6 įvairiai tų vadinamų etatinių žmonių, bet tai tikrai, reiškia, išdirbtas modelis, kad turėti stiprius partnerius, išorinius partnerius ir juos įtraukiant į projektą, galime pasiekti sėkmės. Tai lygiai taip pat kaip ir su savais darbuotojais. Tai galbūt tasai kiek naujas modelis, bet mums pasiteisino ir mes jau taip kokie 7 metai būtent taip ir dirbam. Laidą pradėjau nuo to, kad jūs parengėt pirmąją knygą statybų sektoriui ir, na, iš pradžių, kiek žinau, buvo sunku net ją įsiūlyti, ar ne, o dabar jos yra graibstomos. Kaip jums pavyko to pasiekti? Taip, ta buvo istorija įdomi. Mes išleidome pirmąją knygą Santechniko vadovas, lietuvių kalba. Ir aš net savo santechnikui, kuris įrenginėjo mano namą, bandžiau tą knygą padovanoti. Sakau, va, tau dovanų, tu čia gerai dirbai, viską padarėjai puikiai. Jisai tiesiog kaip, na, kratydamasis, sako, ne, nenoriu, nereikia, man tokios knygos, aš viską moku, aš viską žinau. Tai tas toksai pirminė reakcija iš to rinkos dalyvių, ypatingai, kadangi mes startavome nuo santechniko vadovo,
tai natūralu, kad tikėjomės, kad ta grupė tai bus pagrindiniai pirkėjai, santechnikai. Tačiau pasirodo, kad didžioji pirkėjų grupė tai buvo ta mokymo įstaigos, ir, nes tų knygų tiesiog nebuvo. Statybinių knygų realiai iki to laiko, na, būdavo jos arba verčiamos iš kitų kalbų, arba jos buvo rusų, netgi kažkokios ten senos knygos, kur pasenusiai standartais ir niekam nebeįdomios, realiai nebuvo. Tai ir ta kilo mintis knygas leisti, nes jau jų nebuvo. Ir mes tą pradėjom daryti nuo pirmos knygos, tikrai nebuvo minčių versti kitas kalbas, bet kai mes pardavėm virš 5000 santechniko vadovo lietuvių kalbą knygų, na, pamatėm, kad tikrai yra poreikis. Tada įsiaiškinom, kad ir Latvija, ir Estija, taip pat ukrainiečių kalba išleidome tą knygą, rusų kalba. Įvairiom kalbom pradėjom leisti ir matom, kad bet kuriai šaly tas poreikis yra visiškai tas pats. Tiesiog ta niša neužpildyta? Visiškai neužpildyta niša, bet ta tokia neigiama vartotojų reakcija pirminė, kad štai mums tikrai nereikia jokių knygų, mes viską puikiai patys mokame, taip visada buvo. Tai kiekvienu projektu mes susiduriam su tą pačiu. Jūs užsiminėt prieš laidą, kad šiais metais planuojate bene didžiausią augimą per 15 metų apie 40%. Kaip jums pavyko pasiekti? Na, kokią sėkmės receptą pasakytumėt, kaip jūs aukote? Daryk tai, ką moki geriausia, taip pat apjunk įvairius skirtingus produktus ir sukurk vieną sistemą, kaip tie produktai ir projektai galėtų papildyti vienas kitą, turėjo gerą komandą ir turėjo gerus partnerius, tai turbūt bus pagrindiniai dalykai. Na, kaip mano vienas iš mokytojų verslo, dar labai labai seniai, kaip Andrius Jovaiša pasakęs, yra, kad versle svarbiausia yra žinoti ne ką daryti, o ko nedaryti. Tai irgi labai svarbus dalykas, nes labai daug turėdamas veiklų gali tiesiog, na, įsibarstyti ir nepadaryti gerai to darbo, bet jeigu tu tai darai su meile, su tikėjimu ir su gera komanda, ir jeigu tu turi, žinai, kas tavo yra tikslinė auditorija, kas yra tavo klientas, tai tikrai tai yra viskas įmanoma, nes mes dirbame tik tai su statybos sektorium, todėl mums paprasčiau. Ir tas turės skirtingas veiklas, nes vis tiek viskas orientuojasi tik į statybų kompaniją. Jūs pasakėt gerą patarimą, žino, ko nedaryti. O kokie sprendimai galbūt jums nepasiteisino, kai jūs auginote savo verslą, ar ne, ir įvairias skriptis? Ir iš ko galbūt vėliau pasimokėte ir tapo geromis pamokomis? Buvo tokių dalykų? Vienareikšmiškai. Labai yra svarbu versle, kiek aš pats susiduriu 20 metų versluose, tai gylis ir plotis. Tie du dalykai, kaip ir, na, tu turi žinoti, ar eiti į gylį, ar visgi eiti į plotį. Na, mūsų atveju, tai jeigu kalbant apie knygų leidybą, tai gylis yra, reiškia, išleidus vieną projektą, kaip pavyzdys, elektriko vadovas, nuspręsti, ar visgi mes įveršėme 20 ar, nu, 15 kalbų šitą knygą, ar visgi geriau imame kitą temą, kaip stogai fasadai, ką mes taip pat padarėm, ir eiti kuo plačiau. Tai kaip dabar supratom, tai mes iš pradžių buvom labai per daug nuėję į plotį ir tai, na, nepasteisino. Dabar pradėjome tuos produktus, kurie tikrai geri, kaip elektriko vadovas, kaip išmanių namų vadovas, išvertėme į anglų kalbą. Ir štai tas projektas Smart Home Guide dabar yra pasaulinis. Smart Home Guide yra 18 šalių ir mes toliau galvojam plėsti būtent tai jau į gylį. Ar tiesa, kad mes turim tiek gerų specialistų, kad jų galim net knygas rašyti ir tapti lyderiais tokiais pasauliniais? Pasauliniais tai tikrai nedrįsčiau sakyti, bet mes, kadangi jau 7 metai leidžiame statybų literatūros, tematikos knygas, tai ir 7-8 kalbom buvom padarę, tai matom, kad tikrai bent jau regiono lyderiai esame savo srityje, tai vienareikšmiškai tai yra Baltijos šalis, yra Vidurio Europa. Tai nes mes ir lenkų kalba jau knygas leidžiame, verčiame, bet savo, mūsų Lietuvos autorių, universitetų, dėstytojų, įtraukiant juos, įtraukiant universitetus, įtraukiant tarptautines kompanijas, tai vat kaip Lenkija, mes jau galim sakyti, kad mes taip pat esam ten lyderiai. Tos temos. Pabaigai, kokį jūs galbūt duotumėt verslo patarimą žmonėm, verslininkam, kurie norėtų aukti, plėstis, auginti savo verslą, bet yra kažkur pastrigę ir nebežino, kurią kryptim judėti? Tikėti. Labai svarbu yra tas tikėjimas. Nu, vėlgi, aš pats mėgstu asmeniškai tą idėją, kaip sako, nu, reikia sakyti, mintį, sumanimą, paleisti į... Išsakyt garsiai, paleisti ir nebijoti, kad gausi daug kritikos. Nes kaip taisyklė, visą laiką kritikų turim daug daugiau negu užtarėjų ir tiesiog pasibandyti, pasitestuoti. Tai neveltui to ir teorijoje verslo yra, reiškia, tas ciklas prekės ir produkto, kad tas yra bandymų stadija. Tai yra labai svarbi ta stadija, mano manimu, tai būtent bandymų stadija. Kūrimo ir bandymų, tu turi bandyti. Negalis, tai čia galva, aišku, pulti ir kažkokia ta, jau, kad ir kokia būtų ta super idėja,
jie vis tiek tu turi ją pasibandyti. Tai mano atveju aš visą laiką ją išmetu į eterį, kaip aš sakau tą idėją, ir tada žiūriu, kokia bus reakcija. Ir netgi dažnu atveju aš randu partnerius. Tuo metu, va, jau, kai jau ta idėja yra išmetama, gera idėja, ir aš randu partnerius ir mes startuojam, jau pasistiprinę ir startuojam su produkto kūrimu. Tai netgi tokie būna atvejai. Puikus patarimas. Ačiū labai už pokalbį. Primenu, kad šiandien laidoje Sėkmės receptai kalbino bendrovės Supernamai vadovą Darių Jokubauską. Ačiū, kad atvykote į studiją. Ačiū. Šiandien tiek. Laidą rengiau ir pervedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su Žinių radiju. Sėkmės receptai. Projekto Sėkmės receptai partneris Novity Finance. Novity Finance – sąžininga verslo paskola.